Kokia dabar užduotis? Tas, kas pralaimės, tas turės padainuot dainą, kurią skirs priešininkas. Gerai, pabandys man žmonės. Kažką padainuos, taip lietuvius pabandys, aš kitokį nedainuosiu. Jo, tai tu norėsi lietuvius. Nu, davai žmonės, bandam. Velyka panara yra atgadino. Na, ką palaikykis žmonės? Davai, palaikam. Valauk, galiu aš tau pagirimą duoti vieną. Davai, davai žmonės, patapykit visi, palaikam. Jeigu tu susiūsi, nu, pizdu. Tai gerai. Patapykit jo tą laimą, na. Aš jau nažalsą, na, iš tikrųjų. Senis, matė, kad aš tu duodu patarimą duosiu. Mažiausiai žiūrovams įdomu į tavo tapainą. Jeigu tu duosi jiems kontento, jie tau duos daugiau negu tapainą. Supranti? Aš tau galiu pasakyti, nes aš laivas darau nuo kada? Nuo 2018 metų. Ir aš visai kitose platformose darėjau. Ir visokiose platformose. Ir tik to, kas nėra geriausia, bet turi savo labai didelių pliusų. Čia tai tavo tapai niekam neįdomu. Ypač man, blėdė. Tu išvis žinai, kas aš toks? Na? Man įdomu, net ir aš dakleidį, kad čia tų, kurį žagos, na. Sorry, žinai, kad aš dingęs, na, žinai, čia Lietuvoje irgi reiklų yra. Bet aš tikrai nepamiršau, nei tavęs, nei tavo čevako, nei tavo draugės, na, nei mažojo entero, na. Jeigu būsiu galant, tai susuksiu, na. Bet manau, kad būsiu, smarim, man biškai čia tos mašiną apgavo, žinai, tai biškai buvo užsuks, pasibilinėti reikės šių. Jeigu nereikės bilinėtis, tai aš atsijimu šaibas, nusipirko huieną. Nusipirko huieną, bet tikrai pysiu iš Lietuvos, kad viską pamiršiu, na, kas čia daros, na. Atrūkstas, man atsiu gražyčių. Aš... Dviejų trūksta. Aš žinau, kad laukiat. Atrūkstas, jau kinčių. Aš žinau, kad laukiat ir jeigu būsiu, tikrai užsuksiu, na. Aš žinau, aš manau, kad turiu išėjau. Noriu, kad dviejų Kas Lietuvoj zaibys, tai vat mažos kainos, na. O čia kad kainos, tai čia huijinos, pizdablė. Draudimas centai, kūras centai, maistas centai, bička centai, cizos centai, viskas centai, na. Vapščiai viskas centai, na. Jo, blėdė. Ačiū, sportas, labai ačiū. Jo, tai kas pralaimė šitą betlą, tas dainuoja dainą. Aš visom kalbom dainuoju, rusiškai. Dainą. Lietuviškai. Labai žmonės laimėti. Jis tainas tada, jeigu laimės. Ačiū labai. Pabanda. 15 sekundų turi ir kas bus, tai bus 13 turi. Ačiū labai. 10 sekundės, 5, 4. Nu jo, žinai, vis tiek. Nu, Karočia, aš čia daug negaliu šnekėti prie tos laivo, žinai, jis, tipo, aš... Lietuvą lyginu su kiekvienom šalim. Čia prilyginsite, paskui bus blogai, na. Tai žinai, Lietuva yra Rytų Europa. Ir Lietuva, vat, kom skiriasi nuo Rusijos, ar Baltarusijos, na. Kad mes NATO ir Europos Sąjungoje, viskas, visa kita, viskas tas pats. Euros dar įvestas, visio, na. Daugiau nieko čia nėra tokio įspūdingo, vau, na. Kas jūs žinote, vau, na. Vat Galaškoj, na, Anglūkoj. Vat ten tai žmonės, vat ten sistema, na. Galaškai, atatki, noriu pavėlėjim šitko. Nu ką tu žvengi, pats suka? Nori, kad tai nori. Tu vybų, nori iš to vybų, na. Nori? Nori vieno ar ne? Žiūrėk. Nori ar ne vieno? Nu, mesk. Jo. Mesk vienu, vis tave, na. Pabandam žmonės laimėti, davai išeidom, pabandam, reikia pankalam didesnį stovoną mes, kad laimėtume. Ačiū labai žmonės, kas palaikat labai. Veski didesnį stovoną, kas turit ir tada laimėjus. Chujo, iki neįžiūrį pasikeis, na. Na, žmonės, padėki.
O, Armantai, aš tas galiu paklausti. Armantai. Ar girdėjau už kapisinį? Klausk. Nu, ir viskas. Nu. Ir viskas. Tai šitą neskursys, esu vien dalykas. Davai. Trys sekundės turi. Aš žinau, kokią tu dainą dainuosi, man. Vienas. Žinai, kokią dainą tu dainuosi? Senė. Na, kokį? Dabar va, betlą darom ir tu visą betlą dainuosi dainą, aš tu pasakysi kokią. Ieškosi, va, YouTube ieško dabar, va, tau sendinu requestą, na. Davai. Tu šį vakarą mums dainuosi Lietuvos atlikėjo dainą, lietuvišką, Eurovizijos hitą, Luktelk. Ieškok, rokio. Luktelk, dar vieną minutę. Kol ožka... Šieno užvalgės, tada jau lipk. Luktel, dar vieną minutę. Šieno užvalgės. Luktelk, Armantai, minutę. Ožka dar pieną valgo, paskui varškę gaminsim, pieną melšim, o paskui jau naktį tu užlipsi pas mus. Na jo, žlyps magrūnų kartą ir bus labai gėmiai. Lūktel vieną minutę. Tai čia pažvaigmų lūktė. Reikia madainicės. Kažkai buvo radus. Lūktel. Pabandom padaimuti, žmonės pabandom daimyti ir patapinkit visi. Bravo. Nu čia kuo su vimau pravieno šiandien, šį vakarą apie to. Nuhui nusimu. Ačiū. Pardon. Na, labai. Ar aš vis dar gyvas, ar pažįsti mane, saulė pakyla, pasakyk, ką liksi šalia. Luktel, dar vieną minutę. Luktel, dar vieną minutę. Naktis vieta, naktis kita, kaip visada, aš vėl iš naujo. Rytoj, pažadu mylėti rytoj. Ar aš vis dar gyvas, ar kada pažįsti mane, saulė nepakyla, pasakyk, ką liksi šitą. Luktel, dar vieną minutę. Stovime tyloje, radio, nebenoriu šo. Stovime tyloje, radio, nebenoriu šo. Ar aš vis dar gyvas,
pažįsti mane. Salė nepakyla, pasakyk, ką liksi šalia. Galbūt tau dar vieną minutę.